Labas, mėlyjeji, mylimieji, vėl Afrikos būgnai mušami ir vėl mes kviečiami pokyčiams. O kaip jūs laikotės, kaip jums sekasi ir kokios idėjos kyla, kokios situacijos spręstinos, kas nepavyksta ir ką norėtumėt sužinoti. Tai pakomentuokit prie įrašų ir išdėliosim tas kortas, paskaitysim, pažiūrėsim, ką visą tą mums nori pranešti, kokią informaciją tiesiog ore mes ją pagausim ir iššifruosim, nes daug visokių žinučių tiesiog mūsų kasdieninėje aplinkoje, tik tai reikia pastebėti, suprasti, iššifruoti jas ir pasiimti tą informaciją. Tai tarot kortos yra geras toks įrankis, kur užšifruotos tos žinutės ir mes mokam jas skaityti. O šiandien mano užklausa bus apie tai, kaip pasiekti tikslą, nes žmonėms būna visokių situacijų, turi kažkokių tikslų ir nepavyksta to pasiekti, bet tai gali būti dėl to, kad kažką ne taip darom, kad mes įsivaizduojam, kad mūsų tikslas vienoks, o visata kažką kitą numačiusi dar geresnį ir tiesiog mes bandom ir nepavyksta pasiekti taip, kaip mes įsivaizduojam ir išdėliosiu kortas, pasižiūrėsim, kokie čia patarimai mums atsivers, kokia ta visatos išmintis pasirodys ir mes ją priimsim kiekvieną savo, kam kaip pasirodys priimtina ir tinkama. Ir šiandien panaudosiu ir orakulų portalą, kuris sukurtas Australijoje, ištrauksiu vieną kortą orakulų, pasižiūrėsim pradžiai, koks čia portalas atsivers mums, kokie klodai, iš kur ta informacija, ar kažką mums visata turi pasakyti įdomaus, naudingo, tai mes ir pasižiūrėsim, kasgi tai yra. Ir įdomiai atsivėrė tikrai toksai begalybė, toks ypatingas portalas Saulėtekis ir šita korta yra tuo ypatinga, kad čia daugybė tų kortų, tas nugarėlės tiesiog tokios ir čia toksai portalas iš abiejų pusių, tas Saulėtekis, tos naujos pradžios, taigi matosi ir mes esam kviečiami tas naujas pradžias, į tą saulę eiti, kad vėl kaip ir kiekvieną rytą su ta tekančia saulė naujos tos galimybės atsiveria ir mes kai suvokiam, kai sudėliojam visus taškus ant į, tai ir suprantam, kurgi mums reikia, gal kažkokiu būna situacijų, kai mes norim kažką patirti, susitikti kažkokį žmogų santykiams ar kažkokią veiklą pradėti ar verslo santykius ir mums nepavyksta, bet gal mes kažkaip nepastebim to tikrojo žmogaus, tos tikrosios veiklos, praeinam pro šalį, gal būna situacijų, kai paskui kažkada mes jau ir sutinkam ir suvokiam ir vyksta tie kontaktai, kad mes tiesiog vaikščiom tom pačiom gatvėm, ilsėjomės tose pačiose kurortuose, bet nesusitikom, kol nesusidėliojo visi taškai ir kol neatėjo tie suvokimai. Taigi matosi, kad tikrai daug visokių galimybių atsiveria, kaip tas toks stebuklingas portalas, kai kiekviena diena yra galimybė, kad tai gali jau atsitikti, tik tai nuo mūsų priklauso, kada viskas susidėlios ir kada mes jau suvoksim tą žinutę visatos. Ir panaudosiu šiandien Sufijų taro ir šviesos regėtojų ir išdėliosiu kelias pozicijas, tai 6 pozicijas, kokie jūs šiandien ir kokio tikslo siekėt ir nepavyksta kol kas. Ir iškrito korta tokia pati iššoko 3 taurių, tai matosi, kad jūsų nuotaika gera, kad tiesiog nori džiaugtis tuo gyvenimu ir švęsti. Ir kad turbūt nusibodo tos situacijos tokios
siekimo, amžino negavimo to, ko nori, tikslo nepasiekimo, kažko ne to pasirinkimo ir vėl grįžimo prie pasirinkimų darimo. Taigi pasižiūrėsim, kokiegi jūs šiandien ir kokio tikslo siekiat ir kažko dar nepavyksta pasiekti. Ir 3 tos situacijos, kaip visata mums čia patars, ar kokią užuominą duos, ar patarimą, kaip tai atlikti. Ir toks bendras patarimas. Ir čia ant kaladės dugno tai yra 6 monetos, kurios kalba apie tokį lygiavertį pasidalymą, apie tokį balansą, harmoniją. Ir dar pasižiūrėsiu dar kitos kortų kaladės šviesos regėtojų, kurios čia tokios akys tiesiog visą reginčios, kaip atsiveria tokie portalai, informacija mums ir pasižiūrėsim, kągi mums tie šviesos regėtojai dar atskleis. Taigi, kokie jūs esat šiandien ir kokio tikslo siekiat, bet dar nepavyksta to pasiekti. Ir 3 situacijos, kur visata nori mums parodyti apie šitą siekimą mūsų, to tikslo ir kokios čia kliūtis, ar bet kokia informacija, ką visata galvoja, kad mums naudinga. Ir bendrą tokį patarimą paprašysim. Ir čia ant kaladės dugno tai yra vežimas. Taigi matosi, kad tokia tikrai yra stipri jėga, kad toksai noras ir pagreitis jau ir judama ta linkme ir kad čia tokios 2 energijos, bet stipresnė tai yra šita vežimo, didysis arkanas, tokia vyraujanti energija, kai žmogus jau toks pasiruošęs pasiekti tą savo tikslą, kad jau jisai matosi įgijęs tokią jėgą ir tokį vedimą, ir kad jis jau suvaldęs tas stichijas, kad subalansavęs ir lekia dideliu greičiu ir kad tai jau įvyks greitai, nebedaug trūksta iki to, kad tai atsitiktų ir kad matosi, kad žmogus turbūt subalansavęs tą davimo ir gavimo, tą santykį tokį. Jeigu iškrito ta korta 6 monetų, tai kalba apie tai, apie tokį lygiavertį pasidalymą, kad žmogus jau išmoko šitas pamokas ir pasižiūrėsim, kasgi toliau, ką čia visata mums nori pasakyti. Taigi, kokie jūs esat šiandien, tai jūs esat karalius lazdų, toks žmogus, kuris tiesiog dega ugnimi, to įkvėpimu, aistra, kad nekantrauja, tai kad atsitiktų, kad sutiktumėt tą žmogų ar kažkokią veiklą. Ir čia yra riteris taurių, tai matosi, kad ir pasiruošęs, ir ne tik pasiruošęs, bet ir kažkokius atliekat veiksmus tokius susijusius su jausmais ir kad tai dar viena korta magas, taigi dar vienas didysis arkanas iškrito, tai dominuojanti tokia energija taip pat rodo tokį balansą ir tikrai, kad jūs esat pasiruošęs ir kad ta sėkmė jau čia pat, tik tai trūksta kažkokių tikrai mažų taškų sudėti, kad sukristų tą mozaiką, kad ta puzlį dėlionė susijungtų ir kad jūs pamatytumėte tą nuostabų paveikslą. Taigi matosi, kad jūs įvaldę magą tą energiją, kur galit materializuoti ir ta ugnis dega ir širdis plaka. Taigi pasižiūrėsim, kasgi toliau, ką visata mums patars ir ką atkreipti dėmesį, kad ir įvyktų tas stebuklas, kad tiesiog tai atsitiktų, ko mes ir norim. Taigi, kokios tikslo jūs siekiat ir nepavyksta. Tai yra 6 taurės, tai toksai 6 taurės toksai jausmas, lyg tai namų, nostalgijos, vaikystės, kažkokio noro patirti tokius labai šiltus ir artimus, tokius širdžiai jausmus ir
ir 5 kardai, tai toksai nerimstantis protas, kad matyt vis nepavyksta to pasiekti ir pažas monėtų, kad nepavyksta tos naujos pradžios. Ir žmogus matosi tiesiog pasiruošęs jau ir turi tą monetą, tą tokį nusiteikimą, savo tą tokią kraitę vertybių ir jisai pasiruošęs eiti naują ir patirti tas patirtis, bet neatsitinka tas toksai santykis kaip ir čia. Ta energija 6 monetų, kad tiesiog susitikti kažkokį žmogų, kuris tiesiog tiesia jums ranką ir yra toksai lygiavertis, bendramintis, bendražygis įvairiom prasmėm, kad tinkamas žmogus ir čia taip pat 6, 6 taurės, kad pajusti tokį tvirtą ryšį ir tokį kažkokį nepaaiškinamą tokią nostalgiją, kad aš sugrįžau į savo vaikystės namus, kad man čia gera, ramu, saugu ir kad visos mano svajonės išsipildė, kad ką aš norėjau, tą ir gavau, nes tos 6 energijos, kaip žinom, tarau, tas didysis arkanas mylimieji, tai mes trokštam patirti tą tokią meilę, kad tikrai mūsų širdis atsivertų ir pajustų, kad tai yra būtent tas žmogus ar kažkokia veikla, kurios mes ir ieškojom ir kur mūsų širdis labai ilgisi ir trokšta ir kad mūsų protas tiesiog vis kaip tie paukščiai mus knaboja ir neleidžia nurimti, nes mes norim patirti tą naują, esam pasiruošę kaip tie pažai tyrinėti ir eiti. Bet kažkokios situacijos dar ir neišsisprendžia ir pasižiūrėsim, kągi čia mums visata patars, kokie 3 patarimai ar ką čia mums praneš. Tai yra čia atsiskyrėlis, didysis arkanas, taip pat ir aukščiausioji žinia ir yra karalius kardų. Tai patarė turbūt, čia yra toksai patarimas, kad žmogus susikoncentruotų į save, kad jisai tiesiog, jeigu jam kažkas nepavyksta susitikti kažkokio tinkamo žmogaus ar rasti kažkokį verslo partnerį ar veiklą to, ko jisai nori, tai pirma tokia žinutė, kad susikoncentruoti į save, kaip tam tokiam išminčiui nurimti ir įsigilinti, ko tu iš tikrųjų nori ir aukščiausiai žinia kalba, kad tu paklausyk intuicijos, kur tave veda ir galbūt tave nuves į kažkokius suvokimus, kažkokias žinias ir kažkokias gal ir kad pasidomėti kažkokią informaciją, kažkokiais rašytiniais šaltiniais ar kažkokiom praktikom ar kažkokiom žiniom, gal ir raštu tai parašyti, kad susidėlioti savo tos prioritetus ir ko tu iš tikrųjų nori ir kad tu nesikuklink, kad tu būk kaip karalius ir tiesiog planuok karališkai ir kad dar kalba aukščiausiai žinia, kad tokioj būsenoj, kai tu būsi vienas, susikoncentruosi, nurimsi, tai ir atsiskleis kažkokios paslaptys, kad paaiškės tos situacijos, kur buvo slapta ir taps taip aišku, ir kad tavo tas protas nušvis kaip karalius kartu, kad jisai žinos, kokius pasirinkimus daryti, bet tam reikalinga įsigilinti save ir suprasti savo tą esmę to reikalo, ką tu iš tikrųjų nori, kas tau yra svarbiausia, pažinti tą savo gylį ir taip pat mąstyti apie tą perspektyvą, kas ateityje iš to bus ir ką tu sukursi, nes kad nebūtų tai kažkokios užgaidos, kai pritrauki kažkokį žmogų, o paskui vėl atstumi, nes pasirodo, kad tai kažkaip ne taip, tai matyti ir neleidžia visata taip eksperimentuoti ir laukia, kol tu susivoksi, ko iš tikrųjų nori ir kad tai tu elgtumėsi kaip subrendęs žmogus, suaugęs ir kad tai būtų toks ir protingas, išmintingas
pasirinkimas, toksai susikoncentravimas į save ir tada ateis tie atsakymai, ta intuicija tiesiog nuves tenai, kur reikia, ar tu suprasi. O antra žinutė, kokiagi yra, tai yra 8 taurės, tai apie kažkokį išėjimą iš kažkokių situacijų, čia 3 lazdos ir kantrybė. Tai matyt kalba apie tai, kad tu tiesiog pabaigtas situacijas, kai tu lauki, kai tu nesiimi kažkokių veiksmų, o tu kažkaip priimai ir galvoji, kad tai savaime atsitiks, kad tu esi toksai kantrus ir toks pakankamai lėtas ir kažkaip susitaikęs su tuo, kad neįvyksta tai, ko tu nori ir matosi, kad tai labai jau ir užsitempia ir galbūt tai atsitiko todėl, kad tu nesutikai to tinkamo žmogaus ar kažkokios veiklos ar verslo partnerio tu neradai todėl, kad tu ne tokį ieškojai, koks yra pagal tą tavo tikrąjį planą, pagal tą sielos planą, pagal tavo misiją. Tai ir nepavyko ir todėl matyt tu nusivylei ir visai sulėtėjai ir kažkaip gal ir nuleidai rankas ir kad nesiimi kažkokių aktyvių veiksmų, bet visatos patarimas yra, kad išeik iš tų būsenų, kad išeik iš tos kantrybės ir tokio neveiklumo, tiesiog laukimo. Ir kad tu eik, sudėliok tas emocijas, kas buvo praėję, bet metas veikti ir tai yra dabar, kad tiesiog atsigręžk į tą horizontą ir lauktų pirmų rezultatų, bet 3 lazdos kalba taip pat apie tai, kad įdėktų ir pastangų, kad tai nėra kažkoks vien tik tai laukimas, bet taip pat kažkokios idėjos, kažkoks vedimas, kur tave kviečia ta tokia gyvenimo aistra, tai ir reik tenai, jeigu tu kažkokį pajausi šaukimą, kad nori eiti į kažkokias vietas, galbūt ir sutiksi tu tenai tą žmogų, kurio ieškojai, ar susitiksi kažkokį verslo partnerį, ar pamatysi kažkokį užrašą ant sienos, kažkokią reklamą ir tau bus būtent tai, ko tu ir ieškojai, bet matosi, kad jeigu tu sėdėsi vietoje ir nieko neveiksi, tai čia tikrai neišeitis, kad metas sudėlioti tos jausmus, tą praeitį ir eiti naują ir užsiimti veiklą. O kokia trečia žinutė, tai yra 5 monetos apie kažkokią žemą tokią savivertę, nusivylimą ir 9 lazdos apie tokį apsiribojimą, kažkokios grėsmės, netikros suvokimą ir 2 lazdos, tai taip pat kalba apie tai ir toks patarimas yra, kad jeigu tu nori pasiekti sėkmės, tai tu neapsiribok nuo pasaulio, kad tu kažkokiose gyveni ir iliuzijose jauti kažkokią grėsmę, matosi, kad yra ir didelis tavo toksai noras pasiekti tai ir tu užsitvėręs kažkokia simbolinė tvora, kur iš tikrųjų neapsaugos ir tau jau, jeigu taip įsigilinus, tai nėra taip jau ir baisu, bet dėl kažkokių priežasčių tu čia taip tiesiog iš tolo viską stebi o kodėlgi tai vyksta, kad tu nesuvoki, koks esi tu ypatingas, talentingas ir gražus, nuostabus, žavingas, kad tiesiog nesuvoki savo to unikalumo ir vertingumo ir todėl tu lyg jautiesi kažkoks gyvenimo užribi, kad išvarytas už durų to nuostabaus pastato ir tu užsitveri kažkokią tvorą simbolinę ir esi čia vienas ir tiesiog žiūri per atstumą ir planuoji, gal tu matai, kaip kitiems pasisekė
o tu tik tai esi tam užribi dėl to tokio nesuvokimo, koks tu esi nuostabus. Taigi, kad toks kvietimas ir nesielgti taip, kad suprasti, koks tu esi vertingas ir kad čia kažkokia tik tai tavo poza, kažkokio gal ir vengimas, kažkokio veiksmo ir netikėjimas tą sėkmę, kad tikrai tai neišeitis ir nereikia taip daryti. O pasižiūrėsim, kągi reikia daryti, koks čia yra bendras patarimas šio klausimu. Tai yra 6 kardai, tai toksai gražus perėjimas į kitą tą krantą ir dabar žiūriu, čia irgi tas pats saulėtekis, nors kita kortų kaladė kaip ir čia kviečia, tai ir čia matosi, kad žmogus yra kviečiamas į tą tokį optimizmą portalą, kad tiesiog į tą tikėjimą, į tą ateitį, kad matosi ir šviesos jėgos čia įlydi, kad tokie angelos sparnai čia išskleisti ir kad žmogus ne vienas, kad su palyda. Ir čia yra 7 taurės, toksai pasirinkimo darimas ir saulė dar kartą kaip stebuklingai iškrita, kaip ir čia matom, kad kur mus kviečia, tai toks patarimas ir susidėliojo paskutinę kortą, taip pat čia ta saulė iškrito, taigi toks bendras patarimas šio klausimu, kad tikėti savimi ir taip pat pasitikėti ir tikėti, kad tai yra įmanoma, kad tu išsirinksi tinkamai, kad pasikliauti tą intuiciją, nes matėm žmogus, kad ir magas ir jisai turi tokį aukštesnių jėgų vedimą ir jam intuicija atsivėrusi stipri, kad tiek jisai visko čia gali daug panaudoti savo tų resursų, kad tikrai jisai yra nuostabus ir gali pasiekti tai, ką nori. Taigi metas tuo patikėti ir išsirinkti tinkamai, kad pasinaudoti ir tuo tokiu kūrėjo vedimu ir pasinaudoti savo įgūdžiais, kaip anksčiau tau pavyko realizuoti, materializuoti tos savo norus ir paklausyti intuicijos ir tai įvyks, tas teisingą pasirinkimą tu padarysi ir tada tu iškeliausi į tą tokį šviesų portalą, kad jau kurti tos ateities, tą, kad tu norėjai, tą ir pasiekiai. Bet matosi, kas tai padeda, tai ta saulės energija, kad toksai žmogaus tikėjimas savimi, kad aš esu svarbus, aš esu saulė ir galbūt tu ir rinkdavaisi kažkokius per mažus tikslus ar kažkokius žmonės, kurie dar nebuvo tokie užpildyti, gal kažkokias savybės turėjo, gal kokį traukdavo tave tik tai kažkokia aistra, gyvybinė energija, kažkokiais jausmais ir kažkokiu entuziazmu, bet tai nepavykdavo sukurti tų santykių, nes buvo tai lazdų ir taurių energijos, bet dėl tokių subalansuotų santykių ir matosi dėl tokio žmogaus, koks tu esi, tai reikia dar tų kardų, to proto, intelekto ir moneto energijos, vertybių ir tos materijos, kad tai gautųsi ta sąjunga tokia imperatorių, kad žmonių subalansuotų ir matosi, kad visata turi tokį planą tau, todėl ir rinkis tos tinkamus žmonės, toks koks tu esi, tokius ir pritrauki, gal tu nepastebi tų žmonių, nes jie gal ir nėra tokie labai ryškus, entuziastiški ir nespinduliuoja to tokiu dideliu jausmingumu, nes pas juos viskas subalansuota ir kai tu pažinsi juos giliau, tu suprasi, kad jie turi ir tą aistrą ir tos jausmus, bet jie taip pat turi ir tokią ramybę ir vertybės ir tai yra tas tikrasis tikslas, kur tau reikia keliauti. Taigi matosi, kad čia tokia ir žinutė
žinutė, kad tai įmanoma, kad patikėk, tiek daug gražios saulės šviečia ir linkiu jums pamastyti, galbūt ir tinka jums prisitaikyti ir panaudoti. Ir dėkoju jums už dėmesį ir iki kitų kartų, viso myliu jūs.